Sveiki sugrįžę, čia MC Tricksteris ir šiandien žaisime Google Feud, antras epizodas, kiek pamenu. Taigi, šiandieną bandysim surinkti daugiau negu 17 000. Bandysim iš tikrųjų surinkti 17 100. Čia mūsų tikslas. Taigi, pradėkime, aišku, vėl nuo kultūros ir šiandien mums užduoda klausimą. Ką parduoti geriausia, arba ne, kas parduoda geriausia, čia šitaip, who sells the best. Kas parduoda geriausia žolę, čia ir taip savaime, aišku, čia... Ką? Iksas? You serious? Tik čia geriausias klausimas, kas parduoda geriausia žolę? Gerai, who sells the best food? Ką dar dėkim, kiaulės, pigs. Kratom. Nežinau, kas tas yra. Kratom. O. Benziną. Kas parduota geriausia benziną? Lemenėlės. Aliejų. Kažkokį essential. Gerai. Šitas raundas nenusekęs. Einame į antrą raundą. Spaudžiame žmonės. Aš manau, kad turiu... Turiu penis, oh Jesus, pussy, I have cancer. Oh, 10 000, bam! Visi mano, kad turi vėžį, čia yra natūralu, juk visi turime vėžį, visi sergame vėžių. Nu nice, tiesiog nice. Einame į trečią raundą. Ai, tiksliau, dar mes galim tą pačiam raundą, susipainiau. Mes dar galim jau iš karto 20 000, ai ne, 20 nepasieksim, galime pasiekti 18 000, manau. Gerai, I think I have, taigi vėžį darėm, kokia dar yra liga. Alzheimer, gal šitas, tai ne šitai. ADHD, EUT, nu, nežinau, net, o infarktą. Aš turiu infarktą, aš manau, kad aš turiu infarktą. Labai gerai. Einame į trečią raundą, 3 spėjimai, spaudžiame vardai. Jason Statham. Statham? Kaip jis rašas? O, Statham. O, turim 5000, yes, surinkam jau per 3 raundus 15 000. Dar turim 2 spėjimus, Jason Statham, Jason... kas dar, kokie dar būna? Jason Batman, of course. Jason Superman. Jason Mama, Derulo. Derulo, dar šitas, taigi rimtai. Žodžiu. Galėjau, čia pasitenk labiau. Gerai, nieko tokia, einam į 4 raundą, spaudžiame klausimai. Kas nutiktų, jei aš paperščiau? Oh, man. Iš tikrųjų, jeigu aš paperščiau, tai būtų branduolinė ataka, tai būtų Allah Akbar. If I say Allah Akbar. Štai, kažin kas tai nutiktų. O. If I eat, ne, smoke weed. Smoke weed every day. Nice. Kas nutiktų, jei aš mirčiau? Geras klausimas. Kas nutiktų, jei aš mirčiau? Tiesiog mirčiau. Štai kas nutiktų. Jeigu nustočiau valgyt, mirtum. Štai kas nutiktų. Jeigu suvalgyčiau šūdą, mirtum. Jeigu perkraučiau telefoną, mirtum. Jeigu pabėgčiau, mirtum. Visur mirtum. Tiesiog puikus klausimas. Kitas raundas, 5 raundas, spaudžiame vėl kultūrą. The poor should. Iš tikrųjų, noriu prisipažinti, aš nežinau, kas čia dabar yra, kas čia per klausimas, gal galit komentarus parašyti. The poor should, kas tas yra? Rašysiu be best, be good, be bad. Ne vienas tiko. Ir aišku, mirtis. Visada reikia rašyti mirtis. Turėčiau pataikyt. Gerai, dabar people. I want boy Noriu nusipirkti... O, mirtį. Va šitą turėčiau šitą. What? Ką aš tada noriu nusipirkti? Aš noriu nusipirkti kebabą. Aš noriu nusipirkti šautuvą, guns. O, yra. Ponios ir ponai, mes surinkome 21 tūkstantį per 6 raundus. Tai yra, mes jau pasiekėme savo rekordą ir jį pagerinome. Pagerinome ant mano super matematikos žiniomis ant 4000. Taigi, galime nebežaisti. Ne, jokau, iš tikrųjų, mūsų tikslas yra per 10 raundų kuo daugiau surinkti. Taigi, einame į kitą raundą. Ir vėl nusišnekėjau, nes ne į kitą raundą, dar mums leido tam pačiam raundą. Gerai, aš noriu nusipirkti... Na, jeigu buvo kiaušinių automatiškai pužolė, nu tai čia jėzu. Gauname 3 ne. Puiku! Noriu nusipirkti šunį į namą. Timeshare, kaip čia suprasti. Mašiną, valtį, mažą namelį. Verslą, naują mašiną. Mašiną nuo naujos mašinas. Man atrodo, kad visi norėtų naujas turėti mašinas. Arklį. Nice. Einam į... Kur mes klausimuose jau buvom. Kultūra. Nu ką, einam į kultūrą atgal. Cars. O, mašinas yra per daug blogas iš tikrųjų. Too fast and furious. Mašinos yra per mažos. Small. Per brangios. Komplikuotos. Google Feud answers. O, man, kas čia per nesąmonė? Per didelės. Rimtai, mašinos per didelės. Kas smarts per didelės? Kam čia smarts yra per didelė mašina, man įdomu. Gerai, einam į kitą raundą, einam į 8 raundą, spaudžiame žmonės, pictures, paveikslėlė of naked Batman. Who wants to see this? Paveikslėlė, nuogas, Kim Kardashian. Kim Kardashian. Bad bugs? Really? Norit pasakyti... Oh, man, lovos vabalus nori. Kas nori paveiksliukų lovos vabalų? Vabalų gyvenančių lovoje, kas nori šitų paveiksliukų? Tik tai 3 eurai ir jūs gausite paveiksliuką. Šunų, Jėzaus paveiksliukų. Paveiksliukų, Jėzaus. Noriu Jėzaus paveiksliukų. O, Dennis Rodman. Šitą žinau. Iš tikrųjų, aš domiuosi krepšinį. Matau, kad visi domisi ir mes surinkom 31 tūkstantį. Ir dar ne pabaiga. Nes, iš tikrųjų, jau pabaiga, nes aš daugiau nebežinau. Dennis Travolta. Dennis Rodman... Rodman... Brother. Oh, man. Tai kaip čia, ką čia parašyti? Denisas... Ne, Vašingtonas, ne. Dennis Rodman, Dennis... Batman. Man labai patinka Batmanas, beje, matot, jau galėjot pamatyti ir praeitam epizode, kai rašiau gal beveik į kiekvieną klausimą Batman. Būčiau iš tikrųjų nei vieną neatsakęs. Miller. Nu ką, paskutinis raundas, hebra, susiemam. Einame į klausimus ir mums klausimą duoda. Kiek ilgai aš galėčiau... Ne, kiek ilgai turėčiau. Kiek ilgai turėčiau. Should I... How long should I... Ką čia parašyti? Should I poop? Yeah. Kiek ilgai turėčiau šikti, čia... Kiek ilgai turėčiau eat bananas? How long should I? Kiek ilgai turėčiau sit in a classroom. Nusnausti, pumpuotis, kepti vištą, miegoti, oh my god, maitinti krūtimi. Tai labai man aktualu. Maitinti krūtimi turėtumėte apie 10 minučių, jei kas nežinojate. Tik 10 minučių ir jūs pamaitinot savo vyrą. Oi, netyčia kažką paspaudžiau. Bake chicken. Nu ką, 10 raundas, spėjimų nebeturim, bet užtat turim super pagerintą rekordą, netgi 31 000. Nežinau, kas galėtų geriau, nebent Dennis Rodman arba Batmanas. Žodžiu, tikiuosi patiko šis video. Aišku, iš tikrųjų, kad patiko, nes jeigu nepatiktų, net nežiūrėtumėt. Tie, kas žiūrėjo iki galo, prašykit komentaruose, aš tai padariau, aš žiūrėjau iki galo ir aš surinkau tiek į tiek taškų per 10 raundų. Supratat? Tai ką, prenumeruokit ir iki pasimatymo kitose video. Čiau.